Gerai, žiūrim. Tuckerį Carlsoną, gerai. Pirma jo laida Twitter'į, kai atleido iš, kuris ten buvo, CNN, Fox, nepamtam, whatever, kai atleido, tai jis sakė, eisi į Twitter'į, tai pirma laida Twitter'io, let's go. Beje, Tucker Carlsonas yra vienas labiausiai unhinged čivako, kur visiškai nepatikimas, prisimelavęs belinkėje, galų galę tenais varė už Trumpą, paskui paaiškėjo iš slaptų įrašų, kad jisai vis dėlto nekentė Trumpo. Žmogus, kur visą savo karjerą siekia tam tikrų dalykų ir jam visiškai nesvarbu yra teisybė, melas ar kažką, yra žiaurus šališkas tiesiog melus klydėjas, tai čia viskas, ką jis sakytų. Nežinau, kas galėtų jį žiūrėti ir sakyti, va, jis teisybė, sako. Visiškai dalbajobai, tik dalbajobai. Tai anyway, toliau. Hey, it's Tucker Carlson. This morning it looks like somebody blew up the Kakhovka Dam in southern Ukraine. The rushing wall of water wiped out entire villages, destroyed a critical hydropower plant, and as of tonight puts the largest nuclear reactor in Europe in danger of melting down. So if this was intentional, it was not a military... Ekspertai sako, kad pavojus, kad reaktorius meltdownins yra turbūt visiškai praškai non-existent, bet labai apie tą žinau, kad yra populiaru šnekėti, bet ekspertai nuramino, kad ten visiškai reaktoriai jau yra šaltai išjungti, ką tai reiškia, ten aš nežinau tiksliai, bet tipo jų net nereikia aušinti techniškai. Atrodo, vienas ten kažkokiu pusėtiniu, kažkokiu lygiu dirbo, bet jam aušinti ten užtenka labai mažai, tai ten praškai jokio pavojaus nėra, bent jau kol kas, tipo, nebent ten jis sprogdins toliau ar kažką, bet tipo dabar, kaip žinau, nėra jokio ten pavojaus. Bet taigi čia bus esminis dalykas, arba per didelį, kaip bus patikta, kad tai yra didelė problema, I don't know. Tactic, it was an act of terrorism. The question is, who did it? Well, let's see. The Kakhovka Dam was effectively Russian. It was built by the Russian government. It currently sits in Russian-controlled territory. The dam's reservoir supplies water to Crimea, which has been, for the last 240 years, home of the Russian Black Sea Fleet. Blowing up the dam may be bad for Ukraine, but it hurts Russia more. And for precisely that reason, the Ukrainian government has considered destroying it. In December, the Washington Post quoted a Ukrainian general saying his men had fired American-made rockets at the dam's floodgate as a test strike. So really, once the facts start coming in, it becomes much less of a mystery what might have happened to the dam. Any fair person would conclude that the Ukrainians probably blew it up, just as you would assume they blew up Nord Stream, the Russian natural gas pipeline, last fall. And in fact, the Ukrainians did do that, as we now know. It's not like... No, we don't. Wait. Mes to nežinom. Nėra įrodymų tam nei viena, nei kita pusė. Vladimir Putin is anxious to wage war on himself. Oh, but that's where you're wrong, Mr. and Mrs. Cable News consumer. Vladimir Putin is exactly that sort of man, the sort of man who'd shoot himself to death in order to annoy you. We know this from the American media, which wasted no time this morning in accusing the Russians of sabotaging their own infrastructure. Bill Kristol, the man who once told us that Saddam Hussein was responsible for 9/11, immediately denounced Putin as a war criminal and even more savagely compared him to Donald Trump. The rest of the pundit class made similar, clearly coordinated noises. Putin did it! Putin did it! And their reasoning was simple. Putin is evil, and evil people do evil things purely for the dark joy of being evil. In this specific case, Putin attacked himself, which is the most evil thing you can do, and therefore perfectly in character for a man that evil. That was their explanation. No one who's paid to cover these things seemed to entertain even the possibility it could have been the Ukrainians who did it. No chance of that. Ukraine, as you may have heard, is led by a man called Zelensky. And we can say for a dead certain fact that he was not involved. He couldn't have been. Zelensky is too decent for terrorism. Now, you see him on television, and it's true you might form a different impression. Sweaty and rat-like, a comedian turned oligarch, a persecutor of Christians, a friend of BlackRock. But don't believe your own eyes. Labai daug keywordų yra. 9/11, BlackRock, svarbu paminėti labai daug keywordų. Actually, Mr. Zelensky... Buzzwordų gal ne taip sakiau, buzzwordų. The best, really. As George W. Bush once noted, he is our generation's Winston Churchill. Of all the people in the world, our shifty, dead-eyed Ukrainian friend in the tracksuit is uniquely incapable of blowing up a dam. He's literally a living saint, a man in whom there is no sin. That's why Lindsey Graham is so attracted to him.
They're just two good people hanging out together and being good. And like all good people, when they meet in person, they spend a lot of time talking about killing people and laughing like friends do. Here's the pair last week. Free or die. Free or die. Now you are free. Yes. And we will be. And the Russians are dying. It's the best money we've ever spent. Thank you so much. No, it's The Russians are dying. It's the best money we've ever spent. Kodėl šitą parodo? Čia tipo šitaip naratyvas paaišoma, žiūrėkit, tie monstrai yra, bet tai lygiai taip pat galim parodyti, ką Putinas šneka ir jo ten generolai šneka apie rusų kalbą ir tą ukrainiečių kalbą, ten kultūrą, kad tos naikinti reikia, neturėtų net egzistuoti, kad visas šalis ten reiktų statyti tą tarybų sąjungą, whatever, ten tas teritorijas ten ir panašiai, kaip ten šalis neturėtų egzistuoti ir panašiai, tai čia, nežinau, čia, atsirink ir parodai, bet čia yra silpna. Čia maždaug jo priešą agresorių sunaikinti, kad geriausi pinigai ir dar, agresorių šalį silpninti, tai aišku geriausi pinigai, čia net logiška. Bet čia visiškai nėra tas pats, ką galima tada šitaip klipų rodyti, ką Putinas ir Rusijos generolai kalba, kad ten būtų daug žiauriau. Arba čia galima rodyti rusų karo nusikaltimus ir tas iš karto. Bet, okay. A smile spreads across his thin, quivering lips as he forms the words. He looks like a starving man contemplating a breakfast buffet. The aroma of death has aroused Lindsey Graham. Thanks so much, replies Zelensky. He feels the same way. See, there's nothing dark here. Just two middle-aged guys celebrating the killing of a population. They don't seem like the kind of people who'd enjoy flooding villages or starting a famine. And in any case, who cares if they are? It's really not your business. Your job is to support Ukraine. Watch Nikki Haley, a Republican candidate for president, explain this principle on CNN. A win for Ukraine is a win for all of us. And for them to sit there and say that this is a territorial dispute, that's just not the case. To say that we should stay neutral, it is in the best interest of America. It's in the best interest of our national security for Ukraine to win. We have to see this through. We have to finish it. See? It's very easy to understand. It is vitally important for you to support Ukraine because it's necessary for Ukraine to be supported by you. Your support is mandatory until it's finished, whatever it is, and whatever that means. So shut up and support Ukraine or else you're in trouble. Back when they still... Gerai, ne taip pasakė, bet visi supranta, kad jo, amerikiečiam naudinga, jeigu ukrainiečiai laimėtų. Vis tą supranta, čia nieko neteisingai kaip ir nepasakė, čia žinau, ką čia paišo. Nežinau, čia yra apeliacija žmonėms, kurie yra demokratai, ten Bideno fanai. Tiesiog tie žmonės, kurie yra Bet jiems tai yra labai tiesiog, man atrodo, patrauklus šitas tekstas. Suduchini tos visus, kurie yra valdžioj, netgi kai jie techniškai nieko labai blogo čia kažką nepasako ir yra teisybė, bet tu žinai, kad emocijos tų žmonių neleisi vertinti, ar teisingai kažką pasakė ar ne. Tu žinai, kad jie interpretuos čia visiškai kitaip. Į tam tikrą demografiją, tam tikrą žmogaus tipą apeliuoja ir sėkmingai tą daro, aišku. Taught logic, statements like this were known as tautologies. Something is true because it is. The more you repeat it, the truer it becomes. It's a self-reinforcing reality. Bet yra argumentų, kodėl tautologies were considered illegitimate arguments, not to mention hilariously stupid. Only dumb people talk like that. Jo, bet vėlgi, kai ta moteris ten kažkokia pasakė, kad amerikiečiam būtų labai naudinga, kad Ukraina laimėtų, tai nesako, kad Amerikai būtų naudinga, kad Ukraina laimėtų, nes Amerikai bus naudinga. Tai čia nes negali to pavyzdžio sakyti, nes už to yra argumentų ir gan svarių argumentų. Aš žinau, kam jis tą pasakė. Nors, gal ir žinau, šitie žmonės mėgsta tą daryti, šiaip visi žmonės mėgsta, bet pas mus suverenai tą mėgo daryti. Tas gyvas žmogus, ten tas Dainius tą mėgo daryti, kai jis ten kalba apie Dunningo-Krugerio efektą, kur net nesupranta, ką tas reiškia ir taiko ne ten, kur turėtų taikyti. Tikros žmonės mėgsta. Jis ir kognityvinį disonansą, man atrodo, kažkada naudojo. Žiūrėjau, jie mėgsta naudoti tos terminus, kurių realiai net nereikia naudoti, bet jie mėgsta juos naudoti, gal čia tam ir panaudoja, I don't know. Now everybody in power talks like that. Diversity is our strength. Trans women are women. Zelensky is Churchill. It's all self-evidently true. Doesn't need an explanation and don't ask questions.
Jų gali Sound klausti. familiar? Galim Of course klausti. it does. That's Sako, the don't path they're ask serving us day after day in steaming, lumpy portions. By this point, it's possible that American citizens are the least informed people in the world. Your average yak herder in Tajikistan knows who blew up the Nord Stream pipeline. It's obvious. Does he think some Ir čia iš karto prasideda žmonės. Random čiuokas kažkokia Afrikos kaime žino, kas susprogdino Nord Stream. Ne, žinojimas yra savoka atskira ir var nieks nežino. Gali įtarimų turėti, gali savo nuomonę turėti, bet nežino, va tame problema yra. Ir tada jisai tik apkaltinęs žmonės ten, kad to užsiema, kad, nu, tai yra teisybė, nes tai yra teisybė, dabar užsiema pats to. Taigi tai akivaizdu. O kodėl? Nes akivaizdu. O kodėl akivaizdu? Nes akivaizdu. Nu, okei. skinny dude in a dress is actually a girl? Come on. That idea would never occur to him. You've got to be lied to at It would occur to him, though. Tam žmogui, kuris, kaip jis ten palygino, ten needukuotas, neišsilavinęs ir, nu, atsilikęs, jam irgi kiltų. Jeigu paimsim tą idėją taip, kaip jinai ir atsirado. Kai šalis laisva auga su vertybėm, laisvom žmogaus teisėm, tipo laisvėm ir nedalyvauja jokiam kare ir duodi tai valstybei laiko. Realiai, pirma, žmonės pradeda gerai gyventi ir tada žiūri, okay, ką mes dar galim padaryti. Ir tada kovoja dėl savo teisių, dėl daugiau lygybių. Ir tada žmonės vis daugiau ir daugiau pušina dėl įvairiausių mažumų teisių. Nes kai visi daug maž gyvena gerai, tada lieka tik kai kurios mažumos, kurios dar neturi teisių. Arba kurios biškai yra priespaudoje, arba kurios dar nori pakovoti dėl savęs. Ir taip atsiranda vieną kartą moteris atsirado, bet dabar moteris taip gerai gyvena, dabar kas yra? Gei. Ok, gei pas juos jau techniškai visai priimti. Ok, ten juodaodžiai buvo kažkada, nu, daug tokių. Dabar kas liko? Dabar liko labai mažos grupuotės, nes iš esmės gan ilgą laiką, gan gerai gyvena, viskas, nu, viską turi, tai ir kovoja vis daugiau ir daugiau žmonių dėl savo, kaip sakant, tų teisų ir dėl savo. Tai dabar vat liko tos mažesnės grupės, pavyzdžiui, ten trans žmonės, ten nežinau, whatever, visas šitas. Ir čia nėra blogai. Ir tas žmogus, kaip Carlsonas kaip pavyzdį minėjo, jeigu jis gyventų visuomeniai iš tokių pat žmonių ilgą laiką, gan pasiturinčiai, gerai, visi būtų jau su demokratiniam laisvėm, gerai gali gyventi, viską. Jiems irgi kiltų idėjos tada, nes tarp jų atsirastų irgi mažos grupės žmonių, kurie ten galbūt gėjai, okei, jie kovos dėl savo teisių, galbūt tada ten trans žmonės, jie dėl savo. Ir ta kova dėl teisių savo žmonių mažumų yra labai geras indikatorius, kad vis dėlto valstybė turi laisvės, turi demokratinius principus, kad gali savo ideologiją pasiūlyti, nebūtinai ją priims, kaip ir Amerikoje, labai daug kas pasipriešino tam tokiam dalbajobiškam pušinimui tos agendos. Bet priešai tavo žiūrėsi tą ir tą panaudos kaip minusą. Žiūrėkit, kaip juokinga tie trans žmonės. Ir ten visi Amerikoje tokie, nėra visi Amerikoje tokie, ten yra labai labai mažas procentas žmonių ir jų politika net nėra populiari net Amerikoje. Tik tarp aktyvistų labai mažų. Nu, labai mažo skaičiaus. Bet priešinus, žiūrėkit, prie ko tai priveda. Ne, tai ir priveda, tai yra tie gerieji bruožai šalių. Laisvė žmonėm reikštis, laisvė kovoti už savo teisės. Tai nereiškia, kad kažkas tiesiog, jūs norite už savo teisės kovoti, viską padarysim dėl jūsų, imkit. Ne. Demokratinis procesas, žmonės balsuoja toliau, už kas jiems svarbu, kas ne. Bet jie priema, kad kitaip būtų. Jie nenori, jie tai parodo, kaip tarsi tai būtų bloga savybė šalies, kai tai yra gera savybė šalies, kuri priveda prie tų dalykų. Tai yra gera savybė, kai tu leidi žmonėms reikštis, leidi žmonėms kovoti dėl savęs, nu, tipo per politiką, per viską, per savo idėjų skleidimą. Bet jie tą patikė visą laiką. Nu, eigas visi daro, tai paima kraštutinius atvejus ir patikė, žiūrėkit, jie visi tokie ir taip priešina, tipo prieš to žmonės. Full volume over a period of years in order to reach conclusions like that. And of course, we have been. The media lie. They do. But mostly they just ignore the stories that matter. What's happened to the hundreds of billions of US dollars we've sent to Ukraine? No clue. Who organized those BLM riots 3 years ago? What? Matter. What's happened to the hundreds of billions of US dollars we've sent to Ukraine? No clue.
Bidenas tą pasakė per savo tą konferenciją, nepamenu, per G7 konferenciją spaudos jis pasakė, kad jo paklausė klausimą, ar jūs ten trakinat įrangą, jis sako, kad realiai beveik visą įrangą jie actually trakina, jie turi būdus kaip trakinti, jie žino, kur, kiek, kokios technikos yra ir prašiškai niekas ten nepasiklysta, žinai, kaip sakytų, korupcija ir panašiai, nes, nu, technologija tai yra trakinama. Ir kažkiek, aišku, smulkmena palyginti pasiklys turbūt ten, bet techniškai sakė, kad viską trakina. Aš nežinau, apie ką jis čia kalba, kur mūsų pinigai nuėjo, bet kaip ir aišku, kur nueina. Who organized those BLM riots 3 years ago? No one's gotten to the bottom of that. What exactly happened on 9/11? Well, it's still classified. Ir tada tiesiog... Iš karto, aš tik keliu klausimus. Aš nežinau, kaip jį yra, aš jums nesakysiu atsakymą, bet aš tik keliu klausimus. Nes prisiminkit, šitiem žmonėm tokio mąstymo tipo klausimo kelimas yra lygų teiginys ir argumentas ir įrodymas ir faktas ir viskas viename. Normaliam žmogui, kai tu paklausi klausimo ir jis sakys, nežinau, jis stovės vietoj. Tavo pažiūros supratimo jis stovi vietoj, nes jis nežino atsakymą. Klausimas gal įdomus, bet jis nežino atsakymą. Bet va, konspiratorinio mąstymo žmonėm, šališkiam žmonėm, bekritinio mąstymo žmonėm, tai, kad tu iškeli klausimą ir tu nežinai atsakymą, tai yra teiginys. Pavyzdžiui, kas atsitiko per 9/11? Pala, aš nežinau, iš tikrųjų, kas atsitiko per 9/11. Sakai, kad ten galėjo būti amerikiečiai savus, ten Jo, tai padarė, okei, Amerika reiškia valdžia yra tragiški žmonės. Pala, tu nežinai to atsakymą, bet tu jau sakai, kad Amerika yra tragiški žmonės, pala. Ir va taip, todėl jie daug klausimų tokių ir kelia. Tam, kad kurtų va tą tokią emociją tarp tų žmonių. Kaip ten dėl tų protestų? Jo, protestus turbūt amerikiečiai irgi organizavo, ten tai jobuni demokratai, jo, jie nekenčia mūsų visų, nori ginklus atimti. Okei. Ten, kaip dėl šito dalyko, kaip dėl šito dalyko, kaip dėl šito dalyko. Ir visus jos atsakymai techniškai gal yra, kai kurie gal ne 100% žinomi ir viską, bet jiem net nereikia atsakymų. Jiem užtenka to pačio klausimo ir viskas. Ir tu jau va tokius kelius dalykus pavardini, sukelia emociją tam žmogui, kur jo, tie blėt valdžia, tie demokratai, ir ten ras ką kaltin, žinai. Savo bokštus susprogdino ir panašiai, beje, 2 kartus jis jau 9/11 paminėjo ir šitą. Turbūt nestabimas, kad netgi šiandien komentarė vienas braindedas man rašė, kad tu ką atsilikęs tiek, kad nežinai, kad 9/11 savi amerikiečiai savo bokštus susprogdino, taigi ten akivaizdu ir visi tą žino. Ir tiesiog, man atrodo, šita retorika, ką ta Carlsonas sako, aš esu girdėjęs, kad jis Kremliaus propagandą labai atkartoja dažnai viens prie vieno. Tai greičiausiai tuose ratuose jau sukasi tas palyginimas porą dienų, kad, kai susprogdino tą užtvanką, kad pažiūrėkit, amerikiečiai susprogdino savo per 9/11, čia amerikiečiai duoda nurodymus Ukrainai, tai Ukrainai garantuotai savo tuos susprogdino. Tai greičiausiai jie jau tą sujungimą ir tą talking pointą jau paskleidė tarp savo yra. Nes nesutapimas, kad man komentaruose dalbajobai rašo apie šitą ir dabar jis kartoja 2 kartus. Čia jo labai turbūt lengva buvo tos tokius palyginimus sujungti ir panašiai. Okay. How did Jeffrey Epstein make all that money? How did he die? How about JFK? And so, Daugiau klausimų. Daugiau klausimų. Yeah. Not only are the media not interested in any of this, they are actively hostile to anybody who is. In journalism, curiosity is the gravest crime. Yesterday, for example, a former Air Force officer who worked for years in military intelligence came forward as a whistleblower to reveal that the U.S. government has physical evidence of crashed non-human-made aircraft. Bodies of the pilots who flew those aircraft. The Pentagon has spent decades studying these otherworldly remains in order to build more technologically advanced weapons systems. Okay, cool. That's what the former intel officer revealed, and it was clear he was telling the truth. In other words, UFOs are actually real, and apparently so is extraterrestrial life. Now we know. Dabar žinom. In a normal... Ką reiškia žodis žinau? Ką reiškia savoka žinojimo? Šitie žmonės, kurie mažiausiai supranta tą savoką, labai dažnai jį sako, dabar mes žinom. Ką žinom? Nieko. Bet jiem atrodo, kad žino. Išgirdo nuogirdą kažkokią ir jų galvoje atrodo, kad visai logiška. Aš žinau tą dalyką. Pala, žinojimas ne taip veikia gerai, bet okay. This news would qualify as a bombshell, the story of the millennium. But in our country, it doesn't. The whistleblower's account ran on a technology website called The Debrief, which you've probably never heard of.
The Washington Post had that story, but decided not to run it. The New York Times, meanwhile, just pretended it never happened. On the front page of the New York Times website this morning, there were 5 stories about Ukraine, as well as 4 stories apiece about Donald Trump, trans people, and climate change, the usual lineup. There's nothing at all about how an alien species is flying hypersonic aircraft over our cities. Not one word. So if you're wondering why our country seems so dysfunctional, this is a big part of the reason. Nobody knows what's happening. A small group of people control access to all relevant information, and the rest of us don't know. We're allowed to yap all we want about racism, but go ahead and talk about something that really matters and see what happens. If you keep it up, they'll make you be quiet. Trust us. That's how they maintain control. When Western tourists first started traveling in large numbers to the Soviet Union in the early 1970s, they found that many Russians had a completely warped understanding of the United States. They thought that Americans lived in grinding poverty, in a state of perpetual race war, and were desperate to flee to the freedom and prosperity of the Eastern Bloc. They thought this because that's what they had been told. They had no way to know otherwise. The few Russians who understood what was really going on in the rest of the world had learned about it from listening to shortwave radio broadcasts, sometimes under the covers so the neighbors wouldn't hear. 50 years later, it is bewildering to consider the ironies here. We're the ones who live in ignorance now. The US government has managed to classify more than 1 billion so-called public documents. So at this point, we can't possibly know what our leaders are doing. We're not allowed to know. By definition, that is not a democracy. Yet it's fine with the media. Secrecy is a powerful tool of control. Stop asking how we got so rich. Here's another story about racism. Go eat each other. That's the program. That's how most of us now live here in the United States. Manipulated by lies, silenced by taboos. It is unhealthy and it's dehumanizing, and we're tired of it. As of today, we've come to Twitter, which we hope will be the shortwave radio under the blankets. We're told there are no gatekeepers here. If that turns out to be false, we'll leave. But in the meantime, we are grateful to be here. We'll be back with much more very soon. Neįmanoma, nemanau, kad įmanoma laimėti ginčus tiesiog. Visą laiką kiltų tada klausimas, gerai, kaip mes galim sužinoti kažką ir jie tau pasakys, bet tai bus ne procesas, kaip sužinoti kažką. Tai bus procesas, kaip patikėti kažkom. Ir čia turbūt didžiausia problema ir yra. Ir niekad neįtikinsi jų, niekad tiesiog kitokio mąstymo, kitaip mąsto. Ir tas nepasikeičia. Aš nežinau, man atrodo neįmanoma, jau man tikiu, kad neįmanoma. Tiesiog galima pritarti, kaip būtų gerai žinoti viską. Bet tada gerai. Mes turime išsiaiškinti, koks procesas mums leistų iš tikro sužinoti kažką. Ir vat tie žmonės tau pasakys, jų procesas kaip veikia, matot kaip veikia. Iškelia klausimą, sako, kad jau žinau, atsirenka kažkokį vieną dalyką, naudoja daug buzzwordų, ir čia žinojimas pagal tave. Tada pradeda kritikuoti savo kažkokį žmogų, kurio nemėgsta, kuris sako kažką. Ne jo žodžius, o kaip jis atrodo, atakuoja. Arba kur jisai dirba, arba kokiai partijai priklauso. Bet jūs nedresuojat nieko, ką jis pasakė, jo žodžių, jo argumentų. Tik clearly tas procesas neveiks, kad mes galėtume išsiaiškinti, kuris yra teisus, jeigu tu atakuoji žmogų išvaizdą ar dar kažką, o ne ką jisai sako. Bet jų procesas toks yra. Ir tu jų niekad nepakeisi nuomonės, nes tiem žmonėm tas tinka. Mano akim yra labai clear, kuris procesas actually gali iki teisybės davesti, kas ne. Bet jie niekada to nepripažins ir tada liks tas pasipriešinimas ir aš nežinau. Sad man yra labai sad dėl to, bet yra kaip yra, eigas gerai. Koks vakaras ilgas, kaip širdim man gelia. Nuskink man jis mėly.